Delfi TV žiūri, televizorių laimi. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis žaidimas, Delfi TV žiūri, televizorių laimi. Tad sakom, ačiū, kad žiūrėjot. O, Karnai, proga neįlinė, pradėkime iškilmingai. Gerbiami Delfi TV žiūrovai, pagaliau atėjo ta diena, kai mes padovanosime 100-ąjį televizorių. Dėkojame jums visiems mūsų mylimi žiūrovai. Ačiū, kad siuntėte 1000 nuotraukų ir dalyvavote šiame žaidime kartu su visa šeima. Nauji televizoriai keliavo į atokiausius Lietuvos kampelius. Na ir žinoma, ačiū, kad žiūrėjote mus su Arnu kiekvieną dieną. Visus 100 televizorių laimėtojus jūs galite rasti mūsų svetainėje 100tv.lt. O dabar lemtinga akimirka sužinot paskutinį 100-ąjį laimėtoją. Taigi, spaudžiam kartu. Vienas, du, trys. Ir tai yra Gabrielė Gurskaitė. Gabrielė, sveikiname jūs ir sieksime asmeniškai. Plojimai mūsų 100-ukininkui. Kolegė, duok 5. Puikiai pasidirbėjom. Tai buvo 100-oji mūsų laida. O dabar galim pratęsti mano dainą. Tad sakom, ačiū, kad žiūrėjot, mėly žiūrovai. Ir iki kitų susitikimų likite su Delfi TV. Ate. Ate. Delfi TV žiūri, televizorių laimi.